Kągi, malonu būti su jumis, malonu būti Dievo namuose, nes mes susirinkom dėl vieno pagrindinio tikslo, kad išaukštinti mūsų viešpatį. Ir aš tikiu, kad jisai yra vertas. Šiandien mes pradėsime kelionę Biblijos puslapiais kokiu klausimu, koks yra mano gyvenimo tikslas. Dėl ko aš gyvenu, koks yra mano gyvenimo tikslas. Ir bus labai daug krašto vietų. Jūs kai kurias galbūt nespėsite atsivers, bet noriu pradėti šį rytą prieš atsakant į šitą klausimą, o koks gi mano gyvenimo tikslas? Koks mano tikslas kitiems metams? Koks mano tikslas ir ką aš turėčiau daryti, pasirinkant profesiją, pasirinkant darbą, pasirinkant sutuoktinį ir panašiai? Kaip man toliau gyventi? Efeziečiams antrame skyriuje, mums kai kuriems žinomos eilutės, tai yra nuo 8 noriu paskaityti, ir 8 eilutė Efeziečiams 2 skyriaus sako, nes jūs esate išgelbėti malone per tikėjimą ir tai ne iš jūsų, tai Dievo dovana. Ir mes žinome, kad šitos eilutės kalba tiems, kuriems reikia tos malonės, tiems, kuriems reikia tos Dievo dovanos. Čia kalba apaštalas Paulius žmonėms, kurie jau pasitikėjo Jėzumi kaip savo gelbėtoją ir sako, nes jūs esate jau išgelbėti. Taigi mes nedirbame kažkokių tai darbų, nedarome kažkokių tai apeigų, kad susilaukti išgelbėjimo, sako, jūs jau esate išgelbėti. Taigi žmogus arba yra išgelbėtas arba ne, tu arba esi išgelbėtas arba ne, tu arba pasitikėjai Jėzumi Kristumi ir priėmėjai tą malonės dovaną arba ne. Ir jeigu šiandien tu esi čia šitoje salėje ir dar negali pasakyti, kad taip aš esu išgelbėtas, taip aš priėmiau jo malonės dovaną, taip mano nuodėmės yra atleistos, pirmas žingsnis tavo gyvenime, atsakant į šitą klausimą, koks mano gyvenimo tikslas, pirmas dalykas ir pirmas žingsnis yra susitaikyti su Dievu, ieškoti jo artybės, ieškoti jo, šauktis jo vardo, klausyti, ką sako Evangelija, pirmas žingsnis susitaikyti su Dievu. Toliau, 9 eilutė sako, ir net dėl darbų, kad kas nors nesigirtų, tai yra malonės dovana. Amžinas gyvenimas, išgelbėjimas yra malonės dovana. Tai nereiškia, kad tu turi priklausyti kažkokiai tai bažnyčiai. Tai nereiškia, kad tu turi daryti kažkokias tai apeigas ir darbus. Vienas dalykas ir vienintelė sąlyga, kurią mes randame Dievo žodį, tai yra patikėti tuo, kas jau yra padaryta ant Golgotos kryžiaus. Ir tai duodama iš malonės, tai duodama, kaip Dievas duoda kaip savo dovaną. Bet toliau, 10 eilutė kalba mums, įtikėjusiems, mums, kurie mes jau esame priėmę, esame išgelbėti ir esame priėmę tą malonės dovaną, sako, mes esame jo kūrinys sukurti Kristuje Jėzuje, geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Taigi klausimas yra, dėl ko mes ateiname į bažnyčią? Mes ateiname į bažnyčią, kad pašlovintumėm jį, kad pagarbintumėm jį. Bet brangiai šį rytą aš noriu praplėsti šitą supratimą apie garbinimą. Kad garbinimas nėra vien tik tai sekmadieninis garbinimas. Kad garbinimas ir šlovinimas nėra vien tik tai pasiėmimas giesminėlių ir giedojimas. Garbinimas apima daug didesnę sritį. Ir šita 10 eilutė mums atsako. Sako, mes esame jo kūrinys Kristuje Jėzuje. Čia sako, kad mes esame jo kūrinys. Apie kokį kūrybos darbą čia kalbama? Apie kokį kūrybos darbą kalbama? Čia sakoma, kad mes esame sukurti Kristuje Jėzuje. Kada įvyko šitas darbas, kūrybos darbas, Jėzui Kristui? Žiūrėkite, kontekstas yra labai paprastas, sako, jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą, esate sukurti Jėzui Kristui geriems darbams. Pirmas žmogus priima Jėzų Kristų, o po to yra nubrėžiamas jo gyvenimo tikslas, kad mes esame sukurti geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mus atlikti. Taigi, kūrybos darbas įvyksta tuo momentu, aš tikiu šią eilutę, kad tada, kada žmogus atsigrėžia į Dievą, kada jis priima Jėzų kaip savo gelbėtoją, nuo to momento, raštas sako, nuo to momento žmogus tampa naujas kūrinys jame. Taigi, Kristuje Jėzui, tas naujas kūrinys, viduje mes esame naujas kūrinys, Kristuje Jėzui sukurti kam? Dėl ko Dievas mus pasišaukė amžinajam gyvenimui? Dėl ko jis mums davė tą malonės dovaną? Taip, kad mes turėtume amžinai gyvenimą. Kad būtų nuodėmės mūsų atleistos. Mes tai pabrėžiame kiekvieną kartą ir mes už tai dėkojame Dievui. Dėkojame nuo ryto iki vakaro. Taip, bet koks yra mūsų kiekvieno tikslas, sako, mes esame sukurti Kristui Jėzui geriems darbams, kuriuos jis yra numatęs tau atlikti. Taigi, aš galiu pasakyti, kad Dievas man yra numatęs atlikti vienus darbus. Bet tai nebūtinai tokius padarbus Dievas yra numatęs atlikti tau. Taigi, kada mes užduodame klausimą, koks yra mano gyvenimo tikslas, pagrindinis gyvenimo tikslas,
tau, kuris esi pasitikėjęs juo kaip gelbėtoju, tai yra gyventi dėl jo, atnešti šlovę ir garbę, atliekant tuos darbus, kuriuos jisai nori, kad mes padarytume. Taigi, brangiai, šį rytą gal šitą naujieną tau bus nauja, o gal tu jau tą esi girdėjęs, Dievas turi planą tau. Dievas turi tam tikrą planą, kokius darbus tu turėtum, galėtum atlikti. Esmė yra, ar mes pasakysime taip, Dieve. Dievas yra pasiruošęs, Dievas yra numatęs tavo gyvenimui kelią, Dievas yra numatęs, kokius darbus jis norėtų per tave padaryti, bet nuo mūsų priklauso atsakymas, Dieve, taip ar ne. Visų pirmiausia, mes sužinome arba prisimename, dėl ko mes esame sukurti. Mes esame sukurti Jėzuje Kristuje dėl jo šlovės, dėl jo garbės. Jis mus išgelbėjo tam, kad mes gyventumėm dėl jo, kad mes kalbėtumėm apie jį, kad mes liudytumėm apie jį. Kita eilutė, kuri susijusi su tuo, kaip mes galėtumėm šlovinti Dievą, sužinojus, koks yra gyvenimo tikslas, Romiečiams 12 skyriuje sakoma 1-2 eilutė, kad aukotumėm savo kūnus kaip gyvą ją patinkančią auką. Tai tebūnie mūsų sąmoningas tarnavimas. Kada mes suprantame, kad Dievas mus išgelbėjo tam tikram tikslui atlikti jo darbus, Romiečiams 12 skyriuje sako, kad mes aukotumėm savo kūnus kaip gyvą ją patinkančią auką. Ar tai tik sekmadieniais? Ne. Kada mes sakome, štai mano gyvenimas, aš atiduodu pilnai tavo rankas, daryk savo darbus per mane. Naudok mane ten, kur tu mane nori. Naudok pagal tas dvasinės dovanas, kuriomis tu mane apdovanoji ir panašiai. Daryk savo darbą. Ir kada mes atiduodame save, kitaip tariant, žodelis yra pašvenčia, krikščionis pašvenčia savo gyvenimą Dievui, jisai atneša šlovę ir garbę jam. Kitaip tariant, mes esame kaip krikščionis pašaukti, tokiu vienu žodžiu pasakysiu, mes esame pašaukti aukai. Ir Kristus dėl tavęs ir dėl manęs atidavė save, atidavė kaip auką, atidavė visą savo gyvenimą. Mes lygiai taip pat esame pašaukti atiduoti savo gyvenimą iš meilės. Ne iš religijos, ne iš prievartos, ne iš įstatymo. Iš meilės jam esame šaukiami, kviečiami pašvesti savo gyvenimus jam. Ir jeigu Kristus mus paukojo, mes taip pat paukojame savo gyvenimus jam. Ir kiekvienas, tegul šį rytą pamastome, kiek mes daug aukojame dėl Dievo. Kiek mes to gyvenimo pasiliekame savo. Kaip ir krikščionis yra įprasta, kad krikščionis nors ir pasitikėjo Jėzumi kaip gelbėtojui, nors ir priėmė tą malonės dovaną ir sakė, o Dieve, dovaną duodi. Faina, šiandien aš priimu bet kokią dovaną, tai man nekainuos. Ir mes priimame malonės dovaną, taip Dieve, aš priimu tavo atleidimą. Kada mes priimame dovaną, žinote, ką gauna, kaip gaunasi, galima pailiustruoti labai paprastą prekybinę iliustraciją. Gal tai nelabai atitiks, bet šiek tiek duos supratimą. Kada, tarkime, tu man siūlai mobilų telefoną nusipirkti, tai aš sakau, o fainas. Tu man duodi mobilų telefoną, aš nusprendžiu, mes susitarėme, sukirtame rankomis, ir aš nusprendžiu už tą mobilų telefoną, tarkim, duoti 20 litrų. Tu man jį duodi, aš sakau, o fainai, ačiū tau. Ir viskas, tu ir užsibaigi. Kokios reakcijos aš susilaukčiau iš tavęs? Ei, Audriu, pala, mes susitarėme. O kur, duok arba mobiliaką, gražink, arba duok pinigų. Matote, galbūt ir vulgari šita iliustracija, bet kartais mes kaip tikintieji, kaip krikščionis elgiamės maždaug lygiai taip pat. Mes priimame jo malonės dovaną, mes priimame tai, ką jisai duoda kaip dovaną, tačiau mes patys savęs netiduodame. Laikome ir vieną, laikome ir kitą. Laikome savo gyvenimą dėl savęs ir mes sakome, taip, aš noriu gyventi dėl savęs. Ačiū Dieve už amžino gyvenimo dovaną, ačiū už tavo pažadus, kad amžinybę aš praleisiu su tavimi, bet dabar aš noriu gyventi dėl tavęs. Taigi, kada mes suprantame, dėl ko mes esame sukurti jo šlovei, mums tada visai nesunku yra pasakyti, aš atiduodu savo gyvenimą į tavo rankas. Prieš keletą savaičių buvo stovykla, palapinio stovykla, kurią organizavo Kauniškiai prie Veisėjų ežero. Ir visą savaitę mes kalbėjome, pamokslavome rytais būtent apie tai, ką reiškia šlovinti Dievą. Ir paskutinį vakaronę mes padarėme tokį ypatingą vakaronę, kada mes kvietėme žmonės daryti sprendimus. Ir pastorius Mindaugas pirmoje dalyje būtent jisai kvietė tuos, kurie dar nepažįsta Jėzaus kaip savo gelbėtoją. Ir mes kartais galvojame, kad štai žmogus, kažkoks tai žmogus visai netyčia atsidūrė šitoj stovykloje, jaunuolis iš Kauno.
Pirmą kartą jisai matė krikščionius, pirmą kartą jisai matė Dievo žodį, pirmą kartą iš vis girdėjo, kaip yra pamokslavimas Dievo žodis, bet Dievas palietė jo širdį. Jisai vidury stovyklos paprašė dovanų Biblijos, mes jam padovanojame, jis pradėjo skaityti. Bet paskutinį vakarą, kada buvo kvietimas, kas norėtų priimti Jėzų kaip savo gelbėtoją, du jaunuoliai atsistojo, išėjo į priekį, nesigėdindami stovyklautojų, į priekį ir sakė, mes norime priimti Jėzų kaip savo gelbėtoją. Po to antroje dalyje aš raginau tuos, kurie galbūt kažkada darė sprendimą pašvęsti savo gyvenimus Dievui. Galbūt kai kas nedarė, bet mano kvietimas buvo pašvęsti savo gyvenimus Dievui. Ir buvo malonu, buvo iš tikrųjų didžiulis Dievo palaiminimas, į priekį išėjo apie 30 žmonių. Apie 30 Dievo žmonių, kurie nusprendė likusį savo gyvenimą atiduoti dėl Dievo, nustoti gyventi savo naudiškai, nes tokiu būdu jie norėjo išreikšti pagarbą ir šlovę jam. Taigi, koks mūsų gyvenimo tikslas? Mes esame sukurti dėl Dievo šlovės. Antra, ką mes žiūrime, mes šloviname Dievą tada, kada mes pašvenčiame savo gyvenimą dėl Jo. Trečią dalyką, ką mes galime rasti antrame korintiečių laiške, jeigu keliauti toliau ir atsakant savo į klausimą, kaip aš galiu šlovinti Dievą, kaip aš galiu pagarbinti Dievą. Antras korintiečiams laiškas, trečias skyrius, 18 eilutė. Sako, mes visi atidengtų veidų, lyg veidrodyje, regėdami viešpatį šlovę, esame keičiami į tą patį atvaizdą, iš šlovės į šlovę, veikiant viešpatės, kuris yra dvasia. 2 Korintiečiams 3:18 sako, mes visi atidengtų veidų, lyg veidrodyje, regėdami viešpatį šlovę, esame keičiami. Mes esame keičiami Dievas tavyje, Dievas manyje, daro savo darbą ir Dievas turi tikslą, kad keisti mūsų vidų. Mes, sako, esame keičiami į tą patį atvaizdą. Į kokį tą patį? Į mūsų viešpaties Jėzaus atvaizdą iš šlovės į šlovę. Reiškia, jeigu šiandien tavo viena kišlovė, tu leidi, kad Dievas keistų tave, taip, tu leidi, kad keistų tavo charakterį, tavo mintis, tavo nusistatymą, vadinasi, po savaitės tavo šlovė bus kitokia. Dievas kalba apie tai, kad jo tikslas, mes dabar žiūrime, koks yra Dievo tikslas tau. Dievas nori pakeisti tave, Dievas nori pakeisti tavo charakterį, Dievas nori pakeisti mąstymą ir nusistatymą. Ir jisai tai daro. Bet vėlgi klausimas, ar mes pasakysime, taip Dieve, aš leidžiu daryti tau savo darbą. Taigi mes šloviname Dievą tada, kada mes pašvenčiame savo gyvenimą. Mes šloviname Dievą ir atiduodame garbę, kada mes leidžiame jam daryti savo darbą. Toliau. 1 Petro laiškas, 4 skyrius. Ketvirtos skyriaus 10 eilutė štai ką rašo. 1 Petro 4:10. Tarnaukite vieni kitiems, kaip geri visokiojopos Dievo malonės tvarkytojai, sulik kiekvieno gautąją dovaną. Jei kas kalba, te kalba kaip Dievo žodžius, jei kas tarnauja, te tarnauja pagal Dievo teikiamus sugebėjimus, kad visuose dalykuose per Jėzų Kristų būtų pašlovintas Dievas. Jam šlovė ir valdžia per amžių amžius. Amen. Žiūrėkite, mes vėl susidurėme su žodžiu šlovė. Ir ką mes čia randame? Tarnaukite vieni kitiems. Mes susidurėme su kita sritimi, kad jeigu mes norime pagarbinti Dievą ir suteikti šlovę jam, mes pašloviname jį, kada mes tarnaujame vieni kitiems. Vieni kitiems tarnaujame, kaip čia rašoma, pagal kiekvienam suteiktas dovanas. Ir žiūrėkite, sulig kiekvieną gautąją dovaną, jei kas kalba, te kalba kaip Dievo žodžius, jei kas tarnauja. Du žodžius noriu išskirti iš 11 eilutės, kas kalba ir kas tegul tarnauja. Matote, Dievo žodis yra vieningas ir jis čia sako, kad jeigu mes norime atiduoti šlovę Dievui, šitą eilutę sako, mes ne tik tarnaujame vieni kitiems, čia kalbama žmonėms, tikintiesiems, tikėjimo namiškiams, bet kuriam aplink esančiam artimam žmogui, mes ne tik tarnaujame, bet mes taip pat ir kalbame, ir atiduodame šlovę Dievui kalbėdami. Ir čia sakoma, jeigu kas kalba, tegul kalba kaip Dievo žodžius. Matote, kartais iš tikrųjų mūsų žodžiai labai daro didelę įtaką mūsų artimiems žmonėms. Mūsų žodis gali būti kaip didžiulis kūjis,
kuris gali sudaužyti tikintį, kuris gali sudaužyti žmogaus viltis ir jisai gali pasakyti, aš nebenoriu daugiau matyti tokių krikščionių, aš nebenoriu ateiti į bažnyčią. Ir liūdna, bet taip atsitinka. Tačiau mes galime naudoti savo žodį kaip aliejų, kaip tą gydomąją priemonę tam, kad kitą pastatyti. Nesvarbu, kad jis yra sukritęs, nesvarbu, kad jisai vargsta kažkokiuose tai sunkumuose, mes neteiname kaip fariziejai, kaip kokie teisėjai, kurie su to kūju sudaužytumėm tą žmogų. A, koks tu esi nusidėjėlis, pasižiūrėk, tu voliojasi purve kaip kiaulė. Netoks mūsų tikslas, ne taip Jėzus atėjo į pasaulį. Jis atėjo tam, kad pakeltų, jis atėjo tam, kad atgaivintų, tam, kad statydintų. Todėl mes savo lūpų žodžius galime naudoti tam, kad statyti kitą. Tu gali, tu pasistengi. Tau pasiseks, pasitikėk Dievu ir panašų žodžiai. Taigi mes šloviname Dievą ir atiduodame garbę jam, kada mes tarnavome vieni kitiems. Ir būtent šiandien noriu sustoti plačiau ties šitą temą. Mes tarnavome Dievui, šloviname Dievą ne tik tada, kada mes aukojame savo kūnus, kad jam gyva patinkančią auką. Ne tik tada, kada mes skaitome Dievo žodį, meldžiamės ir leidžiame, kad jisai keistų mus. Bet mes taip pat atiduodame garbę, kada mes kažką tai darome vieni kitiems. Mes klausime, Dieve, dėl ko mes esame čia šitoje bažnyčioje? Mes esame tam, kad šlovinti Dievą savo lūpomis, savo kūnais, ir mes esame šioje bažnyčioje, kad tarnauti vieni kitiems. Štai kodėl mus Dievas subūrė į bendruomenę, kad mes tarnautumėm vieni kitiems. Apie tai rašoma Galatiečiams laiške, Galatiečiams 6 skyrius, Galatams 6. Ir šeštajame skyriuje randame tokias eilutes. Šeštajame skyriuje nuo pirmos eilutės. Sako, broliai, jei žmogus įpuola į kokią nuodėmę, jūs dvasiniai žmonės pataisykite tokį romumo dvasioje. Žiūrėkite savęs, kad ir patys nebūtumėte sugundyti. Štai čia kalbama apie bendruomenę. Broliai, sako, jei žmogus įpuola į kokią nuodėmę, jūs dvasiniai žmonės. Palauk, kas yra dvasinis šitoje bendruomenėje? Pastorius? Mes kartais galvojame, kad jeigu kažkas sukrenta, tai čia yra dvasinių žmonių tarnavimas. Bet sako, jūs, kurie esate vedami dvasios, kurie, per kuriuos plūsta ta šventoji dvasia, jūs dvasiniai, gyvenantis pagal dvasę, eikite ir pataisykite tokį romumo dvasioje. Pataisykite, žodelis pataisyti iš graikų kalbos yra labai įdomus. Tai kalba ne apie šiurkštų pataisymą, bet apie labai švelnų. Tarkime, jeigu sportininkas sportuoja, žaidžia krepšinį, parkrenta ir jam išnyra sanarys, atitaisimas, pataisimas yra, kada sanarys, skaudantis sanarys, atstatomas į tą vietą. Vadinasi, mes prieiname prie tokio sukritusio brolio arba sesers ir mes atitaisome jį. Mes nesugniuždame, mes nepradedame moralizuoti, bet mes atitaisome. Todėl antroje eilutėje sako, nešiokite vieni kitų naštas, ir taip įvykdysite Kristaus įstatymą. Kristaus įstatymą bendruomenėje mes įvykdysime tada, kada mes nešiosime vieni kitų naštas. Reiškia, kiekvienas iš mūsų kažkas turime vienokias ar kitokias naštas. O kas būdamas niekas tarysi esas, kas žin, kas tas save būdinėja. Problema yra, apie kurią Dievas atidengia mums šitoje trečioje eilutėje. Problema yra, kuri ateina į mūsų širdis. Mes galvojame, kad mes esame kažkas. Kitaip tariant, bendruomenėje, į mūsų širdis, į mūsų mąstymą ateina toksai pasaulietiškumas, toks savęs sureikšminimas. Ir mes galvojame, o kodėl aš turėčiau eiti tarnauti? Jisai ten murdosi nuodėmiai, tegul pastorius eina, gal tegul misionierius eina. Kodėl aš turėčiau eiti padėti? Bet jeigu mes kalbame šiandien apie tai, kad Dieve, aš esu ir gyvenu dėl tavęs. Iš tikrųjų, Dieve, aš noriu pašlovinti tave ne tik sekmadienį šioje bendruomenėje, bet aš noriu pašlovinti ir savo gyvenimą. Dieve, aš žinau, kad yra žmonių, kurie turi naštas. Todėl, Dieve, aš noriu pašlovinti, noriu nešti garbę, einant ir padedant tiems, kurie turi tokias naštas. Luko Evangelijoje 10 skyriuje, tai bus ko gero paskutinė nuoroda, Luko 10, nuo 30 eilutės būtent yra iliustracija, pasakojimas apie 4 draugus. Jūs esate girdėję tikriausiai ne vieną kartą. Luko Evangelijos 10 skyrius nuo 30 eilutės paskaitysiu.
110, nuo 30. Jėzus atsakydamas tarė, vienas žmogus keliavo į Jeruzalę, į Jerichą ir pakliuvo į plėšikų rankas. Tie išrengė jį, sumušė ir nuėjo savo, palikdami pusgyvį. Atsitiktinai tuo pačiu keliu ėjo vienas kunigas ir pamatęs jį praėjo kitą kelio pusę. Taip pat ir Levitas pro tą vietą eidamas jį pamatė, praėjo kitą kelio pusę. O vienas samarietis keliaudamas užtiko jį ir pasigailėjo. Čia sustosiu. Mes žinome šitą pasakojimą apie gailestingąjį samarietį. Čia matome tris žmonės ir matome vieną, kuris turi poreikį arba kuris turi naštą. Mes užduodame savo klausimą, kaip žmonės atsiliepia į aplinkinių poreikius. Kaip mes atsiliepiame į aplinkinių poreikius, gali būti trys būdai, kaip mes reaguojame. Kada mes pamatome, štai žmogus turi naštą. Pirmas būdas, tai mes laikomės atstumo. Yra pats lengviausias. O, tu turi problemą? Ne mano bėdos. Tavo problemą tu ir susitvarkysi. Laikomės atstumo. Štai kunigas ir levitas būtent laikėsi to požiūriu. Čia ne mano reikalas. Laikosi atstumo ir brangieji. Mums tai yra lengviausia. Bet jeigu mes kalbame apie tai, dėl ko mes esame sukurti, kad tarnauti vieni kitiems, kad nešti vieni kitų naštas. Antra reakcija į žmonės, į aplinkinių poreikius, tai yra smalsumas ir abejingumas. Dažnai tenka sutikti, o girdėjau ten, o kas atsitiko, o kaip ten atsitiko, o kas kalbėjo, o kas ten, kas buvo, kokie vardai, koks brolis arba sesuo. Mes norime sužinoti kartais faktus ir atsitinka taip, kad iš tikrųjų, aš pasimelsiu, bet iš tikrųjų nieko žmonės nedaro. Toks smalsumas ir abejingumas. Reikia matyti aplinkinių poreikius ir problemas. Reikia matyti ir ne tik matyti, bet imtis priemonių, kad jas išspręsti. Ir trečias būdas, kaip reaguoti į aplinkinių poreikius, elgtis su žmonėmis taip, kaip tu norėtum, kad su tavimi elgtųsi. Brangieji, Dievas yra pasakęs savo žodį, kas stovi, tegul žiūri, kad nepultų. Mes šiandien esame bendruomenė, mes už tai dėkojame Dievui, bet gali būti taip. Mes nesakykime, o su manimi yra viskas tvarkoje. Taip? Gali atsitikti taip, kad kažkokia našta užgrius tave, bus tau be galo sunku ir reikės pagalbos. Tu norėsi, kad tau kažkas paskambintų, tu norėsi paguodos, tu norėsi padrasinimų, tu norėsi, kad galbūt nebūtų jokio pamokslo ir jokios kalbos, tik tai kažkas iš brolių ir seserų atvažiuotų ir pasėdėtų šalia tą sunkią minutę. Taigi, elgime su žmonėmis taip, kaip mes norėtumėm, kad su mumis elgtųsi. Ir Luko Evangelijos 5 skyrius, šiek tiek atgal. Luko Evangelijos 5 skyrius, nuo 17 eilutės. Vieną dieną, 5 skyrius, Luko Evangelijos 5 skyrius, nuo 17 eilutės, sako, vieną dieną, kai jis mokė žmonės, ten sėdėjo fariziejų, bei įstatymo mokytojų susirinkusių iš visų Galilėjos ir Judėjos kaimų bei Jeruzalės. Ir ten buvo viešpaties jėga, kad gydytų žmonės. Štai vyrai neštuvais atnešė paralyžuotą žmogų. Jie bandė jį nešti į vidų ir paguldyti priešais Jėzų. Nerasdami pro kur įnešti dėl žmonių gausybės, jie užlipo ant stogo ir praradę jį nuleido ligonį kartu su neštuvais žemyn ties Jėzumi. Matydamas jų tikėjimą jis tarė, žmogau, tavo nuodėmės tau atleistos. Tada rašto žinovai ir fariziejai pradėjo svarstyti, kas per vieną šitas piktžodžiaujantis, kas gali atleisti nuodėmės, jei ne vienas Dievas. Jėzus supratęs jų mintis prabilo, kodėl taip svarstote savo širdyje, kas lengviau pasakyti, tavo nuodėmės tau atleistos ar pasakyti, kelkis ir vaikščio. O kad žinotumėte žmogaus sūnų turinti žemėje valdžią atleisti nuodėmės, čia jis tarė paralyžuotai, sakau tau, kelkis, imk savo gultą ir eik namo. Ką mes randame? Randame istoriją apie keturis draugus. Apie keturis draugus ir mes dabar pasižiūrėkime į tuos keturis draugus, kaip jie reagavo į savo artimo problemą. Ir tegul bus tai mums pamoka, jeigu mes norime ir galvojame, kaip galime pašlovinti Dievą. Pirmą dalyką, ką mes čia randame, kad jiems, tiems keturiems draugams, rūpėjo jų draugo padėtis. Jie turėjo rūpestį ir gailestingumą savo širdyje. Tai pirmas dalykas, jeigu mes norime ir galvojame, kaip mes galėtumėm nešti vieni kitų naštas. Jeigu mūsų širdis
akmeninė arba medinė, mes nieko nejausime. Savaime suprantama, mes nieko ir nedarysime. Jeigu mes matysime žmogų tokį kaip samarietį, kuris yra prispaustas bėdos, mums bus visiškai dzin. Mums bus visiškai vienodai, mes būsime abejingi. Kodėl? Todėl, kad širdis mūsų bus kieta. Ir jeigu mes galime padaryti paprastą eksperimentą, galime išeiti šiandien į gatvę ir pasižiūrėti, arba per visą savaitę melstis ir prašyti, kad Dievas parodytų kažkokio tai mūsų artimo naštą arba problemą. Pasižiūrėkime, kaip mes reaguojame. Taip, pasaulis, tamsos pasaulis, kuris yra valdomas piktoje, visas pasaulis yra egocentriškas ir jisai sako, net ne mūsų reikalas. Visiškai kiti principai, kurie yra už šitų patalpų sienų. Visiškai kitais principais vadovaujasi žmonės, jie gyvena tik dėl savęs, jie vadovaujasi, kad patys išliktų ir panašiai. Bet kada mes ateiname į Dievo karalystę, kada mes tampame Dievo vaikais, mes gyvename pagal Dievo karalystės principus ir jie sako, rūpintis pirmiausiai kitais. Rūpintis ir nešti vieni kitų naštas. Taigi jiems rūpėjo sergančiojo draugo padėtis, nes jie mylėjo ir jie turėjo gailestingumą savo draugui. Tarkime, Kėdainiuose įvyksta didžiulė evangelizacija, taip? O, fainas renginys, bus muzika, Tomas Mitas atvažiuos arba dar kažkokia grupė per internetą, YouTube'ą mes žiūrim, labai faina, varom pasižiūrėsim. Ir iš tikrųjų, jeigu šitie keturi draugai, pagalvokime, būtų visiškai abejingi, sakyti, nu klausyk, koks, tarkime, Tomai, ne? Mes už tave pasimelsim, dabar mes neturim laiko, wow, fainas vakarėlis, mes einam į renginį. Ar taip jie elgėsi? Ne, žiūrėkite, jiems rūpėjo jų draugas. Jiems rūpėjo jų draugas ir jie galvojo, kaip padaryti, kad ir jų tas draugas galėtų būti kartu su jais. Kaip padėti, kad tą draugą nugabenti ten, kur jie norėjo nugabenti. Kaip melstis už savo neišgelbėtą draugą? Prašykite Dievo, kad jis suminkštintų tavo širdį ir duotų gailestingumą ir meilę artimui. Prašykite Dievo, kad jis jums duotų galimybę pasitarnauti arba pasidalinti gerąją naujieną. Ir prašykite Dievo, kad jis suminkštintų to žmogaus širdį, kuriam norite kalbėti. Kada mes žiūrime į šitą istoriją apie keturis draugus ir tą vieną paralyžiuotą, galbūt nekartą esate girdėję pamokslą apie tai, kad būtent tas žmogus, kurį Jėzus išgelbėjo, pagydė, tai yra paveikslas to žmogaus, paralyžiuoto žmogaus, kuris gyvena be Dievo, kuris nesusitaikė su Dievu. Ir leiskite šiandieną žiūrėti pro tuos sakinius, pro šitas rašto eilutes į aplinkinius žmonės. Tavo kaimynai, tavo draugai yra paralyžuoti, kurie guli štai ant šito gulto. Jie patys negali ateiti pas Dievą. Kai kuriems tai, kai kurie ateina, kai kurie ieško, kai kuriuos nesutinkame gatvėje, taip. Mes paliūdėjom, duodam lankstinuką, jie susidomi. Bet daugelis draugų, už kuriuos mes meldžiamės ir sakome, Dieve, aš meldžiu, kad jisai pakiltų, šitas paralyžuotas mano kaimynas pakiltų ir ateitų į bendruomenę arba į evangelizacinį renginį, kad jis išgirstų evangeliją, jis taip ir nepakyla, jis taip ir neateina. Ir mes toliau ir toliau vis meldžiamės. Brangieji, galbūt iš tikrųjų mums reikia melstis, bet galbūt kartais mums reikia imtis kai kurių priemonių, kad padėti savo neišgelbėtiems draugams, savo paralyžuotiems draugams padėti, kad jie ateitų prie Kristaus. Žiūrėkime toliau, jie tikėjo, kad būtinai Jėzus padės jų draugui. Jie tuo tikėjo ir jie ne tik tuo tikėjo, ne tik jie meldėsi už savo draugą, bet jie ėmėsi priemonių ir atnešė jį pas Jėzų. Žmogus buvo paralyžuotas ir jis negalėjo pats ateiti pas Jėzų. Štai trumpa iliustracija. Tauragėje mes buvome prieš pusę metų pasidarę skelbimus, kad pakviesti žmonės į pamaldas, kad žmonės, Tauragėje žmonės žinotų, kad tokia bendruomenė yra, kad vyksta Biblijos studijos ir kad vyksta pamaldos. Ir antraštė buvo tokia, ar tu žinai, kad Dievas myli tave ir jis turi tau nuostabę dovaną ir po to didelėm raidėm užrašyta. Ateik, tai išgirsi. Iš tikrųjų nieko blogo, nes skelbimas kviečiantis ateiti žmonės, pasiklausyti evangelijos, pasiklausyti Dievo žodžių ir gerų giesmių. Bet vieną dieną, lipant aš laiptais, ant viešbučio durų užklijuotą, žiūriu šitą skelbimą ir galvoju, čiagi visiškai atvirkščiai. Čiagi visiškai atvirkščiai, ką sako Dievo žodis. Dievo žodis sako, eiti pas juos.
eiti surasti juos ten, kur jie yra paralyžuoti tie draugai, kurie guli ant savo gultų ir jie negali ateiti. Ir jie neteisi bendruomenė. Ir vieni neteina todėl, kad gėdijasi. Ne vieną liūdimą per praeitą savaitę girdėjau, kad nori kai kurie žmonės ateiti, bet gėdijasi. Nes įsivaizduoja, kad bendruomenė čia šventi žmonės renkasi. Ir kaip aš pasirodysiu toks iš gatvės atėjęs. Žmonės bijo ateiti, nes jiems gėda. Taip pat girdėjau vieną paliūdimą praeitą savaitę. Viena sesuo meldžiasi už savo anūką, anūkas jau paauglys yra. Ir kviečia ateiti į pamaldas, kviečia ateiti pasiklausyti Dievo žodžio ir tas jaunuolis nori ateiti. Bet tas jaunuolis sako, močiutė, gal galėtų pas juos paprašyti Biblijos, parneštų man Bibliją namo, aš šiek tiek pasiskaitysiu, kad kai ateisiu į Biblijos studijas, aš nepasirodyčiau žalės. Ir aišku, jisai buvo sekmadienį užėjęs pasikviesti močiutės, nes jie turėjo kažkur tai važiuoti ir mes susitikom su juo, susitikom, pasisveikinom. Pakviečiau, kad jisai nesigėdintų, jam labai patiko, jis nori ateiti. Bet matote, žmonės neteina, nes yra vienokių ar kitokių dalykų suparaližuoti. Todėl aš nesakau, kad tai yra taisyklė, bet jeigu mes kviečiame, kad ateitų žmonės čia, ne visi žmonės ateis. Štai kodėl Dievas mums sako, eikite ir suraskite tuos žmonės, kurie yra paraližuoti, kurie guli ant gultų ir mes turėtumėm nueiti pas juos. Bet šiandien žiūrėdami į šitas keturis draugus ir į tą draugą, kuris buvo išgelbėtas, dėjo pastangas, kad jį atnešti. Žiūrėkite, draugai keturi, iš tikrųjų keturi jie turėjo koordinuotai dirbti, teisingai. Kad keturi žmonės, tarkim, iš bažnyčios susiorganizuotų, nueiti pas vieną kažkokį tai žmogų, išgelbėtą ar neišgelbėtą, nesvarbu. Bet kuris turi naštą, kuris yra suparaližuotas. Turėjo kažkas imtis iniciatyvas ir sakyti, ei, davai, keturies, nueinam, aplankom jį. Padrasinam jį, pagėdam jam giesmes, paskaitom Dievo žodį, taip, padrasinam, kad jisai pasitikėtų Jėzumi Kristumi. Ką mes galime pasimokinti iš šitų keturių draugų? Kartais mes galvojame, kad užtenka vien tik maldos. Ir maldos užtenka. Dievas jį pakelia, mes jį matome bendruomenėje. Tai būna. Ir tokių paliūdimų mes galime pasakyti. Kartais būna, kad reikia, kad nueitų pastorius arba kažkuris tai dvasinis, nueitų aplankyti namuose. Nu, kokios naštos tave užgriuvo, nu, kaip tau sekasi, kokie sunkumai. Ir jeigu tu paklausi šito klausimo, jis papasakos tau, išpasakos, gal tau reikės 2-3 valandų, kad išklausyti, bet jis išlies visą savo širdį ir pasakys, kokie naštai jis spaudžia. Tada tu galėsi jį padrasinti, ateiti bendruomenė, atsigaivinsi, žodis atgaivins. Ir tas suveikė. Mes taip pat galime ne vienas paliūti, kad tas suveikia. Mes padrasiname. Ei, kur tu pradingai? Mes laukiam, mes pasilgom tavęs. Ateik. Yra viena sesuo, kuri auga viešpatį, jį tikrai yra išgelbėta, bet pas ją yra tai pakilimai, tai nukritimai. Tai pakilimai, tai nukritimai. Jis turi problemą su alkoholizmu. Ir kada jinai negeria, jinai lankosi kiekvieną trečiadienį ir sekmadienį, bet kada tik tai dingsta, mes pradedam jos nematyti, jau aišku, kad jie yra problema. Ir iš tikrųjų neturi savo pastovios gyvenamosios vietos, kad būtų galima nuvažiuoti ją sutikti. Bet va štai per aplinkinius pažįstamus, per brolis ir seseris, jeigu pamatysite, paraginkite, ateikite, kad jinai ateitų. Ir seseris susitiko ją, susitiko parke. Kur prapuolė, kaip sekasi. Aišku, iš viso kvapo, iš viso to vaizdo matėsi, kad jinai murdosi tame alkoholio liūne, velnės ją apgavęs. Bet jinai sako, aš negaliu, aš noriu ateiti, nes žinau, kad tai yra gerai, bet aš negaliu, man gėda. Taigi iš tikrųjų yra žmonių, neateina į bendruomenę, todėl, kad jie pasirenka nuodėmę, jiems yra labai smagu toje nuodėmėje maudytis, bet todėl, kad žmonės yra paraližuoti. Ir dabar noriu keletą minčių, kad mes pagalvotumėm apie mūsų brolius bei seseris, galbūt apie netikinčius draugus. Klausimas yra, kas paralyžuoja šiandien žmonės. Pirmas dalykas, tai yra vienatvė. Žmonės, kurie yra vieniši, žmonės paralyžuoja vienatvė. Ir tam, kad ateiti bendruomenė, kur yra daug žmonių, jiems tai yra sunku. Ir žmonės bijo kreiptis pas Dievo pagalbos. Žmonės, kurie gyvena vienatvėje, bijo kreiptis pagalbos pas kitus žmonės. Žinote, mes lietuviai tokie santūros. Nu kaip aš paprašysiu pagalbos pas savo artimą? Nu kaip aš čia pasirodysiu, kad man reikia pagalbos?
Bet brangieji, mes esame pašaukti krikščionis, mes tai turime daryti. Parodyti, kad mes turime naštą ir mes patys nepavežame. Gal galėtum pridėti ranką ir mes dviese pavešimės šitą naštą. Kas dar pavergia žmonės, tai kaltės jausmas. Štai sakiau apie seserį. Taip, kaltės jausmas. Šitas kaltės jausmas neleidžia kreiptis pas Dievą, nes galvoja, kad oi, aš esu tiek prisigirbęs dabar, Dievas ant manęs tai dabar rūstinasi, kad aš tą momentą, tą audrą gal geriau pralauksiu kur nors kamputėje sėdėdamas, o po to, kada viskas susitvarkys, ateisiu į žmonę. Kas dar paralyžuoja žmonės, tai minė. Žiūrėkime, šitie keturi jaunuoliai, kurie nusprendė dėti pastangas, ateina prie pastato taip, kad susidurti su Jėzumi ir su kokia kliūtimi jie susiduria? Žmonės. Žmonės, kurie neleidžia jų draugo atnešti prie Jėzaus. Čia yra puikiai iliustracija, kas paralyžuoja mūsų brolius, bei seseris arba kitus žmonės. Tarkime, mes sutinkame kažką tai iš mūsų senai pažįstamų. Tai mes sakome, paliudijame, kuo mes gyvename. Mes paliudijame, kad ateiname į bažnyčią, gėdame giesmes, Dievas keičia mūsų gyvenimą. O, kaip įdomu, ir aš norėčiau ateiti. Tai ateik. Gerai, tikrai pažadu sekmadienį ateisiu. Neprisimenu metų tiksliai, bet mes darėme vieną evangelizaciją vienam kaime. Tai tokių pažadų, jeigu sąrašą daryti, buvo apie 20. Evangelizacinis renginys, duris atidarytas, giesmė skamba, nei vieno žmogaus. Kas trukdo ateiti, kas paralyžuoja žmonės, būtent minė. Atsiranda kaimynai, kurie sako, tu eisi, ten zekta kažkokia, tai vaikus aukoja, neaišku, kad iš tavęs pinigus išreikalaus, paprašys visą nuosavybę parduoti ir pinigus pastoriui atnešti. Ten tokia sekta, tu ką, nekvailiok. Reiškia, žmonės, kurie prikalba įvairių dalykų, ir tai paralyžuoja žmonės. Ir štai va tie mūsų artimieji, kurie yra paralyžuoti, nekarta yra buvę taip, kad susitarėme, kad ateitų į evangelizacinį renginį ir to žmogaus nėra. Žinote, kame klaida? Tame klaida, kad mes to žmonės paliekame namuose. Prieš pat evangelizacinį renginį mes jiem nepaskambiname arba paprasčiausiai susitarę dviese. Nainame tiesiog. Susitarėme į šitą renginį, mes nueisime visi kartu trys. Ar galime užsukti pas tave? Ir paskui visi kartu nueisime. Maža gudrybė iš tikrųjų. Bet tai padėtų mūsų draugui, kad jisai ateitų į tą renginį, kad jisai ateitų prie Jėzaus ir panašiai. Kas dar paralyžuoja žmonės, brolis pradžioje minėjo, tai yra nuodėmė. Nuodėmė, kuri paralyžuoja žmonės, mūsų brolis bei seseris. Ir tokius paralyžuotus mes turėtumėm susitarti, susivienyti tam, kad padėti nešti jų naštas, tam, kad juos nuvesti prie Kristaus, tam, kad jie darytų apgailą iš širdies ir susitaikytų su Dievu. Kas dar paralyžuoja žmonės aplinkybės? Aplinkybės, jos neleidžia žmogui atsiverti Dievą. Yra vienas brolis Tauragėje. Vieną sekmadienį nėra, antrą, trečią nėra. Klausime, kame reikalas, kas yra, kokios naštos užspaudė? Ne, nėra jokių naštų, sekmadienį aš dirbu. Negaliu, aš tiek esu užsiėmęs, kad negaliu sekmadienį ateiti pagarbinti Dievą. Nu, mes paaiškiname, kad Dievas to norėtų. Jisai sukūrė 6 dienas, kad tu dirbtum, 7 ilsėtumėsi. Dievas nori, kad tu auktum, Dievas nori tau duoti daug gerų dalykų. O, nu gerai, supratau, ateisiu. Kitą sekmadienį jo vėl nėra. Nu, skambiname, tai kas atsitiko? Ui, darbai, dabar aš taip užsiėmęs negaliu kalbėti, vėliau pakalbėsim. Ir tai yra paralyžius. Tai yra paralyžius, kuris paralyžuoja tikinčiuosius, paralyžuoja žmonės. Ir problemos. Problemos, jūs gal stebėdami žmonės pamatysite kitus paralyžius formas, bet problemos. Žmonės pernelyg paskendė savo problemose, kad prašytų Dievo pagalbos, kad ieškotų Jėzaus, ieškotų Dievo. Taigi, brangieji, kada mes kalbame apie mūsų artimus, kada mes kalbame iš tikrųjų apie tai, kaip mes galėtumėme pašlovinti Dievą, visų pirmiausia, mes turime turėti gailestingą širdį ir mylinčią širdį. Ir jeigu mes sakome, taip, Dieve, aš noriu pašlovinti tave. Aplink mane yra daug, kurie turi įvairių naštų. Dieve, aš noriu padėti jiems nešti naštas. Aš noriu padėti, kad jie ateitų prie tavęs. Nebūtinai, kad ateitų į bendruomenę. Galbūt užtenka tavo SMS žinutės arba skambučio pasakyti keletą žodžių, keletą padrasinančių žodžių ir tai gali nulemti jo ateinantį visą mėnesį. Jie neleido sunkumams tapti kliūtimi. Mes kartais susidurime su kliūtimi, taip einame pas tą draugą, einame pas savo pažįstamą,
Tai, tarkime, yra didžiulė laiptinė, yra daugia būtės ir toje laiptinėje tarp durų stovi didžiulė moteriškė. Didžiulė moteriškė, kuri klausia, o ko ieškote? Nu, mes einame ir ieškome to. A, jūs čia tie ir tie, ko jums čia reikia? Eikite iš čia, vaikščia čia visokie. Ar tai gali mums tapti kliūtimi? Kartais tampa. Kartais žmonės mums trukdo surasti ir susitikti su tuo žmogum, su kuriuo mums reikia susitikti. Bet žiūrėkite, šitie keturi draugai, kurie atsimušė į tą minę, jie nepasimėtė. Ką jie padarė? Užlipo ant stogo, praardė ir nuleido jį prie Jėzaus kojų. Labai paprastas, praktiškas dalykas. Ar mes esame pasiruošę šiandien ardyti stogą tam, kad mūsų artimas draugas ateitų prie Dievo? Įdomus klausimas. Čia ne dvasinė prasme, jie iš tikrųjų stogą suardė. Ėmėsi priemonių, suardė stogą ant virio ir nuleido. Ar mes esame pasiruošę kažką tai padaryti tam paralyžuotam? Taigi, duris buvo užblokuotas, jie rado kitą kelią. Jeigu mes susidurėme su kažkokia kliūtimi, matydami, kad tas mūsų draugas iš tikrųjų yra paralyžuotas, paralyžuotas galbūt baimės, kaltės jausmo, vienatvės, nežinau, bet ko, mes imamės priemonių, mes einame ir darome. Taigi, pabaigai yra užduotis kiekvienam iš jūsų. Pirmas dalykas, užsirašykite tris vardus draugų, kurie turi kažkokią problemą arba poreikį. Jeigu mes šiandien tik paklausysime šito žodžio, sakysiu, o, Audriu, geras pamokslas buvo, iš to jokios naudos nebus. Aš noriu ir aš raginu, kad mes darytumėm kažkokius tai žingsnius. Galbūt ne visi yra su naštom. Aš nehiperbolizuoju, kad tai yra masinė problema ir visi dabar yra paralyžuoti. Ne. Bet tiesiog būkime pasiruošę. Gaudykime tą momentą ir stebėkime aplink mus esančių žmonės, nes tokių žmonių, kartais nors jie ir vaikšto su tom besišypsančiom kaukėm ir sakai, o, kaimynas, labas, kaip tau sekasi? Nu, man gerai sekasi. O kas gera? Nu, žinai, nieko čia gera. Ir tą kaukę, kada nusiima, mes tada pamatome. Pamatome, kad iš tikrųjų žmogus turi problemą. Užsirašykime tris vardus draugų, kurie turi kažkokią problemą arba poreikį, o šalia užsirašykite, kokios pagalbos jiems reikia. Yra žmonės, kurie turi naštas. Antras, pasimelskite už juos ir save pačius, kaip galėtumėte jiems padėti. Gali būti situacijų, kada tu vienas su ta situacija nesusitvarkysi. Ir sakysi, nu bijau eiti vienas. Nu, nedrasu man eiti viena. Jokių problemų. Paskambink savo brolį arba seserį, susivienykite į komandą, 4-10, nueikite ir padarykite darbą. Ir trečias, prieikite ir padėkite, kad pakeisti savo draugų gyvenimą. Matai, Dievas mus nori naudoti tam, kad mes keistumėm kitų gyvenimus. Ne tik tai Dievas nori ir jis yra pašlovinamas, kada mes leidžiame, kad jis mus keistų, tiesiogiai, kada mes bendraujame su Dievu, bet Dievas yra pašlovinamas, kada mes keičiame vieni kitų gyvenimus į gerą. Štai kodėl reikalinga bendruomenė. Bendruomenė reikalinga ne vien tam, kad mes giedotumėm giesmės. Bendruomenė, tai reiškia žmonės, mes reikalingi vieni kitiems. Žiūrėkime, stebėkime vieni kitų poreikius, bendraukime, nebūkime abejingi, nebūkime kaip levitai ir kunigai, kurie sako mums visiškai vienodai. Mes šloviname Dievą, kada mes nešame vieni.